parametrus to kliento pagal lytį, buvimo vietą, kažkokius kitokius parametrus, kaip mes juos turim, irgi tai gali eiti tiesiog kaip papildomi parametrai į tą data miningą ir kad mes tam tikrus produktus galėtume pasiūlyti. Tai aš šiek tiek tada noriu parodyti, kaip tas dalykas galėtų būti realizuotas. Čia jau šiek tiek mes einam nuo grafinio interfeiso ir dirbama su data miningu, naudojant taip vadinamą DMX kalbą, Data Mining Expressions, lapinant kalbam yra MDX kalba, Dimensional Expressions. Ir čia irgi labai panaši, Transact SQL, irgi panaši kalba. Tiesiog labai trumpai aš parodysiu, komentuosiu. Tai pirmas dalykas, mes pradedant darbą, sukuriam taip vadinamą mining struktūrą, kurioje tiesiog yra prašymas, kokia informacija į tą struktūrą pas mus galėtų patekti. Tai yra lyg tai tam tikras konteineris, kuriame po to galėtų būti įvairūs data mining algoritmai, arba taip vadinami modeliai. Toliau struktūroje yra kuriami data miningo modeliai. Jau nurodoma yra, koks bus algoritmas naudojamas ir taip pat yra nurodomi parametrai. Sakysim, minimum support ir minimum probability. Yra nurodoma parametrai. Toliau į struktūrą mes galime sukelti duomenis. Tai pavyzdys yra vėlgi ta pati informacija. Mes nurodome vėlgi dvi lenteles arba du selekto sakinius, kurie užpildo tą mūsų duomenų struktūrą. Vienas sakinys yra apie klientus, klientų ID. Tai praeitam pavyzdį buvo tik tai klientų ID datamas. Čia mes įdedam ir lytį, ir vedybinį statusą, kad mes paskui galėtume tos papildomus parametrus išnaudoti. O iš filmų mes tiesiog dedam klientų ID ir filmą. Taip reiškia, kad pagal ID galėtume atrasti, kokie filmai buvo perkami to kliento. Taip reiškia, mes sukūrėme ir užpildėm informaciją duomenis. Vėlgi yra užklausos, kurios leidžia tiesiog išgauti tą visą informaciją iš to mūsų modelio. Sakysim, pasižiūrėti, kokie yra frequent item setai. Jeigu reikėtų, mes galėtume ten ir daugiau tos informacijos. Sakysim, jeigu šią žvaigždutę įrašyčiau, tai mes gautume lentelės pavidalo informaciją apie kiekvieną item setą, kaip jis dažnai pasitaiko, sakysim, tam tikrus jo parametrus. Toliau mes galime gauti informaciją lygiai taip pat programiniu būdu apie tas taisyklės, kurios buvo sugeneruotos ir kurias mes matėme grafinėme interfeise. Jeigu uždėtume žvaigždutę, galėtume pažiūrėti, koks yra tų taisyklių stiprumas, reiškia supportas, koks tų taisyklių yra. Ir toliau jau mes galime dirbti naudojant DMX-ą, sakysim, gaunant tam tikras rekomendacijas. Ir čia variantų yra keletas. Pirmas variantas, reiškia, jeigu mes nežinom, ką pirkėjas yra pirkęs, tiesiog nėra pirkimo istorijos, tačiau yra jo demografinė informacija, tai yra lytis ir vedybinis statusas. Šitas modelis irgi mums gali grąžinti tam tikras rekomendacijas, ką labiausiai tikėtina, kad tie žmonės pirks. Tai mes naudojam predict funkciją ir mes galim nurodyti, kiek itemų mes norim pateikti kiekvienam klientui cross-sellingui, papildomam, reiškia, ką jis galėtų pasirinkti arba jam reprezentuoti. Tai rezultatas, vėlgi, čia mes